kaip fariziejus gyvenau, laikydamasis griežčiausios mūsų tikėjimo krypties. Kitados ir aš maniau, kad mano pareiga visais būdais kovoti su Jėzaus Nazariečio vardu. Aš taip ir dariau Jeruzalėje. Gavęs iš aukštųjų kunigų įgaliojimus, daugybę šventųjų įmesdinau į kalėjimus. O kai jie buvo žudomi, pritardavau. Aš keliavau į Damaską, turėdamas aukštųjų kunigų įgaliojimus ir leidimą. Aš taiga išvydau, kaip mane ir mano kelionės draugus iš dangaus apsiautė šviesa, skaistesnė už saulę. Mes visi parpuolėme žemėn. O aš išgirdau balsą, kuris man sakė hebrajiškai. Sauliau, Sauliau, kam mane persekioji? Sunku tau spyriotis prieš akstiną? Aš paklausiau. Kas tu esi, viešpatie? Viešpas atsakė. Aš esu Jėzus, kurį tu persekioji. Bet kelkis ir laikykis ant kojų. Aš tau apsireiškiau, kad paskirčiau tave tarnu bei liudytojų tų dalykų, kuriuos matei ir kuriuos tau dar apreikšiu. Aš tave gelbėsiu nuo tautiečių ir pagonių, pas kuriuos tave siunčiu, kad atvertum jų akis ir jie iš tamsybių gręžtųsi į šviesą, nuo šėtono galybės į Dievą ir tikėdami mane gautų nuodėmių atleidimą bei dalį su pašventintaisiais. 3 dienas Paulius išbuvo neregiantis. Nieko nevalgė ir negėrė. Damaske gyveno mokinys vardu Ananijas. Jam apsireiškęs viešpats prabilo. Ananijau, nueik į gatvę, vadinamą tiesiąją, ir judo namuose teiraukis tarsiečio, vardu Saulius. Štai jis meldžiasi ir regėjime pamatė vyrą, vardu Ananiją, ateinantį ir uždedantį ant jo rankas, kad praregėtų. Eik, nes jis yra mano rinktinis įrankis, kuris neš mano vardą tautoms, karaliams ir Izraelio vaikams. Aš jam parodysiu, kiek daug jam teks iškentėti dėl mano vardo. O Saulius vis labiau stiprėjo ir kėlė sąmyšį tarp Damaske gyvenančių žydų, įrodinėdamas, kad Jėzus yra Kristus. Praslinkus nemažai laiko, žydai nutarė jį nužudyti. Tačiau Saulius sužinojo apie jų sąmokslą. Dieną ir naktį jie tykojo prie vartų, norėdami jį užmušti. Bet mokiniai nakčia nuleido jį per sieną ant virvių pintinėje. Jeruzalės žydai netikėjo Pauliaus pasakojimu, todėl Paulius su Barnabu iškeliavo į Antiochiją. Iš Antiochijos, šventosios dvasios siunčiami, jie nukeliavo į Seleukiją, o iš ten laivu pasiekė Kipro salą. Kipro prokonsulas Sergejus Paulius, pamatęs stebuklą, kurį padarė Saulius, vadinamas Pauliumi, įtikėjo į viešpatį Jėzų ir buvo pakrikštytas. Paulius ir Barnabas mokė Makedonijoje, Jeruzalėje ir Antiochijoje. Laisvalaikiu Paulius gamino palapines. Korinte Paulius pakrikštino Titą. Sudužus jų laivui, jie išsigelbėjo ir buvo išmesti į Kreto salą. Atvykęs į Atėnus, Paulius skelbė Areopage. Atėniečiai, štai jūs supažindinsiu su Dievu, kurio jūs nepažįstate. Pauliaus kalba buvo labai sėkminga. Vienas Areopagitas Denisas pasiprašė krikšto ir vėliau tapo pirmuoju šventu vyskupu Paryžiuje. Dėl savo kelionių Paulius yra vadinamas tautų apaštalu. Jis aplankė Graikijos salas, Efezą ir iškeliavo Jeruzalę. Jeruzalės šventykloje Paulius buvo suimtas ir apskųstas valdžiai. Paulius buvo plakant tardomas ir surištas diržais. Kadangi buvo Romos pilietis, šaukėsi Cezario teismo. Agripa atsakė. Tuo jau žiūrėk įtikinsi mane krikščionimi tapti. Paulius palinkėjo. Duok Dieve, kad ar tuo jau, ar ne tuo jau, ne tik tu, bet ir visi šiandien girdėję mane kalbant, taptų tokie kaip aš, tik be šitų pančių. Kai Paulius buvo gabenamas į Romą, laivas sudužo. Bet visi išsigelbėjo, kaip Paulius jiems ir sakė.
jie pasiekė Maltos salą. Po to, kai Paulius liko gyvas po gyvatės įkandimo, visi sakė, kad jis šventasis. Po 3 mėnesių Maltoje Paulius buvo nugabentas į Romą. Romoje Paulius gyveno vienas su jį saugojančiu kareiviu. Taip jis gyveno 2 metus ir drąsiai skelbė Dievo karalystę. Juk aš esu mažiausias iš apaštalų. Nevertas vadintis apaštalu, nes esu persekiojęs Dievo bažnyčią. Bet Dievo malonė esu, kas esu. Ir jo man suteiktoji malonė neliko bergždžia.